čia nepavojinga, čia aš netylėsiu ir tuo niekas nesibaigs. Jūs pamatysit, praeis 2, 3, 5 metai ir viskas išlys. Tegul jie negalvoja, kad čia jie dabar užgesino viską. Būdami korumpuoti kyšininkai ir iškrypėlių klaną dengdami, čia taip nebus. Teisėja Neringa Venskienė slapstytis ėmė prieš beveik 5 metus, balandį, kai Seimas patenkino prokuroro prašymą ir panaikino Venskienės teisinę neliečiamybę ir leido ją patraukti baudžiamojo atsakomybėn. Moteris kaltinama pažeidus 6 baudžiamojo kodekso straipsnius dėl teismo pažeminimo, dėl to, kad nevykdė teismo sprendimo perduoti dukteriečią Laimutei Stankūnaitei, trukdė antstoliai vykdyti teismo sprendimą, piknaudžiavo vaiko atstovo teisėmis, pasipriešino policijos pareigūnui, naudodama smurtą, nežymiai sutrikdė sveikatą. Iš Lietuvos anot šaltinių išvyko 13 metų balandžio 8-ąją, likus dienai iki balsavimo dėl teisinės neliečiamybės Seime. Tą dien Venskienė pastebėta Vokietijos sostinėje Berlyne. Netrukus po to į lėktuvų išskrido į Čikagą. Policija, kad žino konkrečią jos buvimo vietą, paskelbė dar 13 metų rugpjūtį. Ji buvo ir žmonių užfiksuota nuotraukose vaikštanti su sūnumi Čikagos gatvėmis, tačiau prokurorai niekaip nesugebėjo įteikti šaukimo apklausai. 2014 metais Seimas panaikino Venskienės Seimo narės mandatą, nes ji nuo 2013 balandžio nelankė Seimo plenarinių posėdžių ir komitetų. Teismas yra nustatęs, kad pedofilijos istorija yra išgalvota. Drąsiaus Kedžio dukters tvirkinimu kaltintas kaunietis Andrius Ūsas po mirties išteisintas. Teismas padarė išvadą, kad vaizdo įraše tėvo kalbinama mergaitė apie tvirkinimą kalbėjo primokyta. Šiemet Kauno apylinkės teismas pripažino kaltomis dėl mažametės tvirkinimo Venskienės mamą Laimutę Kėdienę ir kaimynę Olgą Girdauskienę. Kėdienė skirtas metų ir 6 mėnesių laisvės apribojimas, o jos kaimyniai laisvė apribota 2 metams. 79 metų Vytauto Kedžio atžvilgiu byla nutraukta dėl senaties.